Laida pristato Easy Kitchen. Sukurk savo virtuvę. Sausi pusryčiai, užpilti neriebiu pienu. Atrodytų, kas gali būti sveikiau. Pasiūla išties didelė. Reklaminiai šūkiai garantuoja puikias kūno linijas ir gerą savijautą. Tuo tarpu sveikatos ir mitybos specialistai rekomenduoja atidžiai perskaityti sausų pusryčių sudėtį etiketėse, įsitikinti, ar nėra dirbtinių dažiklių ar konservantų. Taigi, ką mes valgome pusryčiaudami? Penktadienį po žinių.